Monkai, kadangi tu esi... Nu gerai, skaičius ar herbas? Herbas. Taigi skaičius, kas pirmas? Monkas. Pirmas 45 sekundės. DJ Bone. Visi kartu, 3, 2... Važiuojam. Oh yeah. Ai. Pasakyk banginį man, kaip jautiesi, senį pastatysiu tave, aš jį pavėsi. Pasakyk banginį, ar ant scenos nesalūši, nes jeigu tu salūši, vaišinu visus aš sūši. Ei banginį, pašokinėk toliau, bet šokinė tu negali, nes virsvario turi matau. Jis banginis, bet ne kovinis, tu pažiūrėk į pilvą, šis banginis blėt pliušinis. Jis yra sūrų vandenų žuvis, ei senį, tu galvoji, kad varai tu žaibis, bet tu klysti, klyto ir mama. Kai pasakė čia mano sūnys gera diena, ne, buvo jai bloga diena, kai tu gimei. Pats seni tu savo talento net nematai. Akiniai vienodi jau metai gal 5. Apie tavio komandą aš nenoriu nieko sakyt. Susimažinai biudžetą, neradai savo vietos. Gal jūs galvojat, kad kažką šiemet laimėsit. Bet taip neįvyks, niekas nesupyks. Padarysi ryto, blėt, net panevežys. Hey! Laikos. Taigi senios atsakymas po 3, 2, 1. Važiuojam, senia. Čiki čia. Čika čia. Sakyk, kam tie keksmažodžiai, kam ta agresija. Aš manau, be keksmų nesupini tų sakinio. Tu pas tie stoviai padėtas į padėsi. Aš tai matau pro savo geltonus sakinius. Aš žinau, čia manęs pasilgo. Aš atstovauju šitą nuostabų miestą. Padarykit triukšmą, aš jis myliu Vilniau. O dabar čia tau bus riesta. Tau atrodo, praktikos netruksta. Kokius trečius metus betle dalyvauji. Bet supranti tokie kaip aš, tokius kaip tu pusryčius valgo pilnom saujom. Aš tave supilčiau į bokalą. Aš vakare tave sutrinčiau į miltus, kad užtektų kiekvienam bokalo, kad blynus iškepčiau ir tu jos pamiltum. Tu suėsi pat savo šūdą, tu savo šūdo šiandien murgdysies, kad suprastų banginis, ne brūdas banginis, nesustos niekada batlintis. Laikos. Ok. Taigi Monko atsakymas. Kiam 5 sekundės Monkai, va. 3, 2, 1. Važiuojam. Aie! Jau Vilniau! Aš varau stabiliai ir subtiliai, o tu baigini tik tai šūdinai stabiliai. Aš matau, kad tu gali linguoti, pergali ir tu finalų jau gali tu pamojuoti. Tu ne Eminemas, čia ne aštuntą mylę, ir žiūrėk, kaip aš vartau tave vaikinę. Galvoji svorio, tu priaugas ir darai atrodai. Ne, seni, pažiūrėk, visi sako urodas. Tu šypsokis kiek nori, galvo, kad tu esi gražus į MC, tu seni panašus. Jau, Big Fat Joe, blėt, stovi prieš mane. Keikiuosi, bet čia repas, kame huinė, čia blėt, ne folkloras, kad šokti polka. O aš galėčiau pasakyti, kad tu storas, kad tu čia galvoji, kad tu čia mojuoji, man atrodo, kad žodžius tu pasirašęs, neimprovizuoji. Pasakyk, kiek namų damų darėjai, pasakyk, kad turėtų pasirodyti gerai. Monkas, Monkas ir antras banginio išėjimas. 3, 2. Yeah. Man sakė, sanė, ateik į betlą, jokio spaudimo. Pasipti 500, kaip išnešti bonkos. Ir aš čia stoviu be kaukės ir be grimo. Aš atėjau iš čia, kad išnešti monką. Ir man atrodo, tu iš tų, kurie patys nežino, ką žmonės apie jos kartais mato. Tau atrodo, kad tu esi kokia gražina ir matojasi motinos halatą. Ir žinai, turiu slaptų žinių, apie kurias tu galbūt ir pats nepatikėtum. Man atrodo, sutraukčiau savo dantis, jeigu dabar būčiau tavo vietai. Žinai, būna žmonės, kur rodo vieną, daro kitą. Man atrodo, tu kaip tik esi iš jų. Tie, kurie netiesiengai laiko mikrą, ir tie, kurie laikus nori rinkti iš kitų. Tu žinok, mano žodis niekados negrūzina. Turiu kišeniai argumentų tūzina. Tu iš tų Lietuvoj, kurie galėtų balsuoti už Putiną, nes, blė, dirba į rytę su Žalgirio atributika. Blė. Okei. Okei, okei, oha. Okei, banginis, Monkas, komisija.
Įjunkit komisijos mikrofoną, prašom. Pas mus viena ausinė dingo pas visus. Kas sakai? Viena ausinė dingo pas visus. Viena ausinė dingo pas visus, garsas. Garsas, pabandom. Kairė ausinė dingo. Kairė ausinė dingo, ten pažiūrėkit visus, balansą, jo. Tai dabar pakartot reikės. Reikės pakartot. Įrašo pragrokti. Čia tik dabar. Ok, pasitaisė? Pasitaisė, ne? Gerai, tai gal padarysim per trokėlį ir seaiškinsim. Per vieną paklausysim ausinę, ok? Gerai, taigi, Banginis, Monkas, mūsų komisija. 3, 2, 1. Ok, Monkas eina į kitą etapą.